Asmeniškai gal nelabai lengvas. Nežinau, kažkas buvo nesigavo viskas, ką dariau, tas atrodo strigo labai. Bet varžybos visiems geros buvo varžybos, sužaidėm gerai. Komanda sužaidė gerai. Kaip apskritai vertinė savo pasirodymą apskritai šiame turnyre? Galėčiau geriau. Ir kas nesisega? Nežinau. Dvi varžybos buvo toks susimiegojęs, jau nežinau, kaip trenerių terminų kalbant, toks pasyvus. Reik kauptis labiau. Nepaisant didžiulio skirtumą, šiandien treneriai iš jūsų reikalavo dar daugiau, ar tai truputį neslegia, ar taip? Nėra įtampas dėl to kažką? Tiesiog reikalavo daug, bet galėjom dar daugiau parodyti. Ne, čia tiesiog, manau, susižaidimui tam, kad toks pasiruošimas gal net finalui rytoj žino. Kaip vertinė rytinės varžovas būsimas FMP? Jie stiprus, tikrai žinau, kad stiprus varžovai bus ir reiks ruoštis, reiks kautis iš visų jėgų, nebebūs taupytis kam. Ar labai svarbi ta pirma vieta šitam turnyre? Visi tai žinoma, nes visi atvažiavo degantis noru pasiimtą taurį. Tai super. Ar neslegia tiek daug skautų NBA atstovų tribūnose? Ar nėra kažkas papildomas įtampas dėl to? Nėra tokios įtampas. Nežinau, kai žaidi, tiesiog net negalvoju, kad jie ten sėdi ir kažką žiūri ten. Atsiriboju nuo to visko. Jie dirba savo, mes dirbam savo.